Labas, Nerijau. Sveikas gyvas. Šiandien vėl susitikome aptarti aštrią ir iki šiol aktualią temą, tai pakeitimai projektuose statybų. Ir šiandien norėčiau, kadangi dalyvavai diskusijai, dalyvaujant su projektuotojais, po to buvo, jeigu pameni, susitikimas su eCode Development, su Conrest atstovais, Eivydas ten iš Baltic Bin Management dalyvavo ir mes diskutavom, reiškės, apie daugiau gal iš užsakovo pozicijos, apie tos, kodėl atsiranda pakeitimai projektuose. Ir, tiesiog norėtųsi kažkaip pabandyti, reiškės, apjungti ir, tokį kaip ir pasidaryti reziumė ar išvadinti tokią diskusiją, tai apie tai, ką mes šnekėjom tiek vienam, tiek kitam, bet pakankamai glaustai, ne taip išplėstai, kaip mes turėjome. Jeigu kas norės, visada gali išplėstinį variantą pasižiūrėti. Mes priėjom prie išvados, kad yra pakeitimai, kurie vyksta dar projektavimo tik tai metu, neprasidėjus statybom, yra pakeitimai, kurie atsiranda jau statybai prasidėjus. Ir buvo padaryta labai aiškiai išvada, kad kaip ir pakeitimai projektavimo metu, galima juos skaityti, kad tai yra natūralus procesas ir panašiai. Bet galima vadinti tai projektavimu tiesiog, bet mes prie to dar grįšim, bet jau pakeitimai, kurie vyksta jau prasidėjus statyboje, yra patys skausmingiausi ir patys brangiausi. Tai va dėl to būtų gerai išanalizuoti ir taip pat mes kalbėjom, kad yra pakeitimai inicijuojami arba sąlygoti dėl projektuotojų, reiškės, vienokių ir kitokių, vadinkim taip, kalties nepavadinsi, bet dėl iš projektuotojų pusės ir didžioji dauguma tų pakeitimų buvo vis tik tai mūsų diskusijose nustatyta, kad inicijuojami arba užsakovo, tai yra statytojo, arba genrangovo. Tai mes gal tada sutarkim taip, kalbėdami apie pakeitimus projektavimo metu, mes tiesiog gal akcentuokime, o kas tas iniciatorius ir kodėl jie vyksta. Nes mūsų svarbu suprasti, kodėl vyksta tie pakeitimai, nes mūsų pagrindinis tikslas yra nustatyti, ar yra galimybių įtakoti tų pakeitimų priežastis, kitaip tariant, jau bent jau ženkliai sumažinti tą pakeitimų skaičių. Tai va, turbūt nuo to ir pradėkim. Tai pirmas klausimas, pabandykim su tavim kartu atgaminti tų dviejų diskusijų, tokius pakeitimų priežastis projektavimo metu. Tai ką tu manai? Žinai, gal iš vis reikėtų pradėti nuo to, kad pakeitimai niekam nėra gerai. Nei statytojai, nei rangovai, nei projektuotojai, niekam, nes tai tie, kurie dirba, planuoja savo darbą, tai jie vertina savo laiką, ne, ir jiem kiekvienas pakeitimas tai yra iš tikrųjų išėjimas iš tos, kaip čia kaip tas vadinasi, iš savo burbulo, ne? Komforto zonos. Komforto zonos, ja, jisai žino, ką jis turi padaryti, ką rytoj, ką paryt, ir kiekvienas tas pakeitimas tai yra blogai, nes jisai iš taško. Priežasčių yra įvairių, žinai, jeigu vėl tu sakai, kokios yra priežastys projektavime. Tai mes, jeigu taip atgamin mūsų tą diskusiją, aš atsimenu, mes taip išdiskutavom, kad projektavime vykstantis galbūt pakeitimai ar klaidų taisymai arba detalizuojami sprendiniai, ne, projektiniai, tai nėra pakeitimai. Iš tikrųjų, mes diskutavom apie tai, kad tai yra vis tik turbūt normalus darbinis procesas ir jeigu jis yra tas projektavimo procesas kontroliuojamas, tai yra natūralu, kad yra pakeitimai, kurie yra sužiūrimi projektavime. Ne? Tai va, tai atsakant į tavo klausimą, kas iššaukia pakeitimus projektavime, tai Projektavimo etape. Projektavimo etape, taip. Projektavimo etape būtent tai priežastys gali būti turbūt kelios, net neturbūt, o tikrai jos yra skirtingos kelios, ne? Tai vienas tai tiesiog projektavimo metu atsirandantys sprendiniai, kurie verčia daryti pakeitimus, vienokius ar kitokius. Tai pakeitimai dėl, sakykime, atsirandančių kažkokių naujų technologijų, naujų medžiagų.
taip, kur, sakykime, statytojas išreiškia norą, kad naudoti galbūt naujausias, pavyzdžiui, kažkokias technologijas. Ir pakeitimai turbūt inicijuojami kitų pusių, įskaitant tą patį statytoją, Mhm. kuris irgi jis gali sakyt, nu, man staiga pasikeitė poreikis ir aš turiu biškį keisti projektą. Tai va, tai bet vėlgi, aš kaip sakau, projektavimo metu kontroliuojami pakeitimai tai yra normalus darbo procesas. Jeigu pameni, EK Development a, projektavimo skyriaus vadovė minėjo, kad jinai vis laik susiduria su ta problema, kad nėra įsigilinama į užsakovo poreikius, į visus užsakovo reikalavimus ir lūkesčius. Kitaip tariant, projektuotojas, na, dažnai žiūri, nu, kas priklauso pagal įstatymo raidę ir, nu, tai, nu, kaip sakant, ir nesigilina nei į biudžeto klausimus, nei panašiai. Na ir matyt, tai yra viena iš pakankamai rimtų, na, priežasčių, kodėl užsakovui po to vienokie ar kitokie siūlomi sprendimai nebetinka. Vat, jeigu pameni, dar kalbėjom apie variantinį projektavimą, tai yra, Mm. kada užsakovas tikisi iš projektuotojo, kad jis pasiūlys kažkokį tai, na, sprendimą, alternatyvą, na ir palygins juos, kas yra geriau, o galų gale kas yra pigiau, brangiau ir panašiai. Tai vat tokie lūkesčiai buvo išreikšti iš, na, statytojo pusės, nors formaliai kaip ir, nu, aišku, susitarimo reikalas abiejų šalių, kaip mes čia dirbsim, reiškia, ar kūrybiškai žiūrėsim ir darysim, na, dalinai tokį kaip ir variantinį projektavimą, ar galų gale, bet vienareikšmiškai, aš pamenu, buvo labai stipriai akcentuota, kad ir mes priėjom prie išvados, kad didelė priežastis pakeitimų inicijuojamų iš statytojo, net ir projektavimo metu, kai jie pamato, kad šitas sprendinys kainuos daugiau, negu jie tikėjosi. Na, visas biudžetas netelpa į biudžetą, paprasčiausiai. Tai vat, matyt, galima būtų sieti su tavo biudžeto iš statytojo pusės linija, kaip manai, reiškias, ir visus sprendimus vertinant per biudžeto prizmę, kas iš esmės turėtų daryti, nu vat kas tą turėtų daryti. Aišku, kad ne projektuotojai greičiausiai, bet projektuotojai turėtų aprūpinti visą reikiamą informaciją. Ir klausimas, kada? Labai kompleksišką man čia klausimą uždavai. Net jau Ką, diskusija tokia buvo? pamiršau, nuo ko pradėjai, bet Na tai užsakovas inicijuoja pakeitimus dėl to, kad jam netelpa į biudžetą su tais sprendimais. irgi vienas iš galimų pakeitimų priežasčių, taip. Ir iš tikrųjų ankstyvoji projektavimo stadija į tai galėtų atsakyti variacinis projektavimas. Variacinis projektavimas teorijoje labai nuostabus, geras daiktas, praktikoje retai, sakau, pasitaikantis kaip tas vienaragis, žinai. Tai dėl ko taip yra? Anksčiau tiesiog nebūdavo tam gal tų ir įrankių tinkamų. O šiai dienai galbūt žinių, galbūt noro irgi biški suvokimo naujus procesus, naujos technologijos. Realiai naujos technologijos šiai dienai leidžia tai padaryti ganėtinai nesudėtingai, negaištant daug resursų, laiko ir pinigų, tam, kad turėti bent palyginimui, ten, pavyzdžiui, kokį konstruktyvo variacinį projektavimą, tikrai tam grubiam įsivertinimui, kiek tai kainuos, tikrai aš manau galima daryti. Tikrai. Ar daug kas daro? Ne. Nedaro. Ir tam turbūt vėl yra priežasčių daug. Kodėl statytojas, būdamas tas, kuris nori išleisti savo pinigus ir pasistatyti gerą daiktą už tą sumą, kurias turi, jis neskiria pinigų tam, kad išsiaiškinti iš tikrųjų, kiek tai kainuos. Vat klausimas, paprastas. Nes kuo tu daugiau įsidėsi to įdirbio pradžiai į tą projektą, kuo tu labiau išsigryninsi tą pačią kokybę projekto, tu tiksliau galėsi, kaip galima anksčiau įsivertinti savo realius kaštus. Projekto statybos kaštus, ne projektavimo. Aš apie bendrus kaštus šneku. Tai toj vietoj atrodo tokie akivaizdus dalykai, tačiau praktikoje, nu, turbūt 20% yra tie, kurie tai taiko. Jo, nu, EK Development iš tų, kurie tai taiko, bet kiek tau, ar teko tau susidurti, reiškia, su kitais užsakovais statytojais, kurie, na, kaip dažnai jie kontroliuoja sprendinius ir praleidžia pro biudžeto prizmę. Nes jeigu tai padaroma tik tai projekto pabaigoj, projektavimo, tai akivaizdu, kad, na, tada pakeitimų lavina tiesiog turėtų būti užgriūti. Nu taip, mes
sukam tą ratą ir aš 100 kartą tą patį pasakysiu, kad kontrolė sprendinių ir bendra kokybės kontrolė turi būt nuolatinis procesas. Jis negali būt paliekamas projekto pabaigoj ar periodiškai kažkaip, kas 3 mėnesius. Tai aš sakau, paimk projektą ir sakyk, projekto vadovas čia nereikalingas. Jisai ateis pradžioj, surašys taisyklės ir ateis projekto pabaigoje ir sakys, priimsiu dabar rezultatus, ar čia viskas gerai. Ir manau, visi supranta, kad rezultatų nebūtų. Ne? Tai čia lygiai tas pats su projekto rengimu, su projektavimu, naujų technologijų taikymu ir bendra kokybė projekto. Jinai turi būti nuolatos kontroliuojama. Kas yra bendra projekto kokybė? Tai skirtingam projekto etape jinai yra skirtingas dalykas. Grįžtam prie tavo tos minties, kad neatsako į užstatytojo lūkesčių. Ir Netenkina. kokie Ne? tada Tai kas tai lūkesčiai? yra? Tai kas yra projekto pradžioj kokybė to projekto? Tai yra atitikimas projektavimo užduočiai. Taip, jeigu projektuotojas gavo užduotį iš statytojo, kuriame aiškiai aprašyta, kiek ką nori pastatyti. Tai jeigu tu po mėnesio gali atsakyti, parengęs savo ten PP ar ten conceptual designą kažkokį tai projektą, gali atsakyti, kad taip, aš tenkinu visus tuos parametrus, iškeltus man kaip pirminė užduotį, nu, tai reiškia, kokybė kontroliuojama, taip? Jo, bet matyt, kada mes turėjom diskusiją su Eiko Development, jie turėjo dar omenyje, tos lūkesčiai yra ne ta minkštieji, vadinkim taip, ne viską gali surašyti į techninę užduotį. Tai darbo principas, kaip mes dirbam, ar mes prašom variacinio, projektavimo, neprašom. Ar projektuotojai turi atsižvelgti į sprendinių kainą, ar neturi. Ar jie turi suprasti, kad į kokį bendrą biudžetą jie eina ar ne. Jeigu pameni, Lukas irgi akcentavo tą kaip architektas, jie vis tiek plius minus iš visų projektuotų matyt labiausiai, kaip sakysim, žiūri arba domisi tą bendrą sprendimo kaina. Tai yra svarbu. Tai aišku, bet dabar tu apeliuoji daugiau į kompetenciją to samdomo projektuotojo. Ir vieni tai puikiai supranta, ne, ir jie, statytojai, ta prasme, puikiai supranta, kad tam tikros kompetencijos projektuotojas jam gali suteikti tam tikro lygio paslaugą, kaip tu sakai, pridėtinės vertės daugiau. Gal jisai sakys, žiūrėk, tavo galbūt čia noras toks, tačiau yra 1, 2, 3, 5 priežastys, kad galbūt aš siūlyčiau savo sprendinį. Tai yra, jis argumentuotai prieina prie užsakovo iškeltos užduoties ir diskusijai bendroje randa sprendinį. Taip? Jo, vat Tai tos vėlgi, diskusijos tai pasigendama kartais. va, tai mes tada turėtume pradėti skaidyti savo tuos statytojus į tam tikrą segmentą, ne? Deja, bet, pavyzdžiui, viešasis sektorius yra liūdniausias toj vietoj, nes pagrindinis kriterijus yra mažiausia kaina. Tai mažiausios kainos specialistas atėjęs į projektą, jis tai tikrai net neš jokios pridėtinės vertės. Jis tik ateis, jeigu iš jo reikalauja leidimų, jis atneš leidimą ir daugiau nesitikėk iš jo nieko. Tai tada mes atsidūrėm situacijai, kad pirmą punktą įgyvendinam, gavom leidimą, nieko daugiau ten nedarėm, atėjom į statybas ir tada sprendžiam problemas. Tai va, tai čia yra toks, sakau, amžinas ratas. Netgi tie, kurie atrodo turi patirtį, aš nesuprantu, kodėl jie vis tiek daro tas pačias klaidas. Jie eina ant tų pačių grėblių, lipa, daro ir dėja tai yra pasikartojantis reiškiniai. Tai mes prie išvados, kalbėdami su Conresta ir Eikos Development atstovais, kad tas kolaboravimas tarp projektuotojo ir statytojo turi būti nuolatinis ir prasidant nuo pačios ankstyviausios stadijos. Ir tada galima tikėtis, kad bus kontroliuojami tiek sprendimai peržiūrimi, nes kita priežastis ir kitas kaltinimas, vadinkim taip, netiesiogiai, pretenzija. Gali būti ir tiesioginis kaltinimas tam tikrų momentų. Projektuotojų užsakovų yra, kad jie pateikė sprendimą ir tik po to per vėlai sužino, kad jis užsakovui nepatinka, netinka ir panašiai. Tai kitaip tariant, ir mes, jeigu pamenė, diskutavom apie kas trukdo arba ko reikia užsakovui, kad jis priimtų greičiau sprendimus. Ir atsakymas visą laiką buvo toks, kad
mes norim pažiūrėti ir įvertinti sprendimo kainą ir ar nėra alternatyvų. Kitaip tariant, jie gaišta tą laiką projektuotojo, vis tiek projektavimo etapas tęsiasi, kol užsakovas su kitais trečiais, ketvirtais šaltiniais konsultuojasi, ar šitas sprendimas tikrai geras ir ar nėra geresnių. Aišku, gerai, kada tai vyksta projektavimo metu, bet tai yra dar viena iš priežasčių, kodėl išsitęsia projektai ir kodėl projektuotojas gis nelauks, jisai padarė tą pasiūlymą, to pasiūlymo pagrindu gimsta kiti pasiūlymai ir ta visa grandinė auga ant kažkokios tai bazės. Ir jeigu laiku užsakovas nepasako, ne, šituo keliu neeinam, nes šitas sprendimas man dėl tam tikrų priežasčių, ar dėl kainos, ar dėl kokybės netinka, gaunas taip, kad mes statom jau ant pamatų, kuriuos po to keisim. Realiai. Tai ir va tau ir dar viena, reiškės, priežastis, tai yra komunikacijos trūkumas toj. Komunikacija visuomet yra ir problema, ir sprendinys, kaip tas alus Homer Simpsonoje, ne? Bet aš tai skaičiu, dar iš toliau reikėtų pradėti. Nes kaip pas mus yra, žinai, krepšinio trenerių šalis, visi žino, supranta, kas tai yra, tai pas mus visi ir statybininkai. Net jeigu ir gyvenime, ką jie statė, tai ten, nežinau, vinį sieną yra įkalęs ir jisai atėjo statytas ir aš dabar statybų inžinierių patampu, žinai. Tai būkim bėdni, bet teisingi. Ne visi yra inžinieriai ir net ne visi supranta, kas ta brėžny tam nupiešta yra. Ta prasme, jis mato tą brėžinį, bet jisai neįsivaizduoja, apie ką tai yra ir tai yra dar viena priežastis. Dar viena priežastis to, kad mes tas problemas nešamės tolyn. Ir Tu turi omeny. Kaip tu sakai, paskui tik pastačius atėjo tas užsakovas, sako, kas čia? Sako, žiūrėk, brėžiniuose visuomet pas mus tai buvo. Tai tu dar palėti dar kitą aspektą. Taip. Ta prasme, kad Aš užsakovas. sakau, iš dar toliau. Dar toliau. Mes Taip. gyvenam tam 3D pasaulyje. Ir mes suvokiam 3D aplinką. Tai vėlgi, mes grįžtam prie tų pačių biminių technologijų, ne, kad tai leidžia suvokti lengviau pačius sprendinius. Greičiau lengviau. Nes tu tiesiog gali pasižiūrėti ir suprasti, tau nereikia dadėti dar vienos dimensijos, kad įsivaizduot kokiam aukštį, kas čia bus per daiktas, apvalus, kvadratinis, kas čia per daiktas. Tai va, tai tas sprendinių vizualizavimas ir jų aiškumas, taip kaip žiūri čia kambarį, į sienas, taip galėtų pasižiūrėti savo mažina pakeitimų tikimybę. Jisai prevenciškai mažina pakeitimus, bet jisai ką sukuria, tai yra statytojui vizualizuoja jo viziją arba jo svajonę, ką jis nori pasiekti. Nes jeigu jis matant popieriaus nupieštą, tai jisai, sakau, tikrai 80% jų nesupranta iš viso, ką jie mato brėžiny. Nes jie ne inžinieriai. Jie tiesiog. Ja. Čia yra problema. O paskui tai be abejo, tai sekantis žingsnis, tai komunikacijos trūkumas, tai čia visur problema. Tai čia visur absoliučiai. Jeigu kažkas bando paaiškinti, ko jisai nori, ne, kaip tu sakai, statytojai, galbūt jis irgi ten ne viskas gali surašyti. Taip, ne viską. Bet kita pusė gali būti irgi sakyti, žiūrėk, pas tai gal nėra to, nėra to, nėra to. O gal ta kita pusė sakys, nėra ir nėra. Ir paskui sakys, žiūrėk, tai pas tai užduotį nebuvo, kodėl tu iš manęs tikėsi to. Tai aš kaip sakau, kiekvienas turim daryti savo darbą. Ta, ką mes mokam geriausiai. Jeigu aš noriu mokėti, tai aš būsiu geriausiai mokantis. Ne? Pasisamdysiu specialistą projektuotoją, pasisamdysiu specialistą konsultantą, pasisamdysiu specialistą kokybės prižiūrėtoją. Taip, aš mažinsiu savo riziką. Mokėdamas papildomai už tas paslaugas, aš mažinsiu savo bendro projekto riziką. Ir taip taupysiu, nes realybė yra tokia. Neinvestuojant iš anksto, laiku, nuo pat pradžio, kaštai yra 20-30%. Jo. Ką tu galvoji dar apie vieną problemą, kuri buvo paminėta mūsų diskusijose, kad projektavimo metu nepradeda dirbti visa komanda, jeigu paminėjai, kad development sakė, kad tai yra bėda. Ir tai yra vienas iš pakeitimų šaltinių projektavimo metu, kai, tarkim, tam tikrų projektų dalių specialistai įstoja tiesiog per vėlai ir tada, kitaip tariant, ne nuo pat pradžių dirba visa projektuotojų komanda visų projekto dalių. Kokia iš tavo praktikos? Taip.
yra tokia yra praktika. Kažkada prieš metų 10-15 man pačiam teko užsiiminėt projektavimu ir labai buvo aiškus susidėliotas procesas. Kaip turi būt, kas yra svarbu projekto pradžioj, kokius klausimus reikia atsakyt sau, projektui ir kaip judėti. Kad visi supuls vienu metu, tai to ir nereikia, kaip taisyklė, ne? Bet reikia suvokti, kurie reikalavimai arba iš kur ateina papildomi reikalavimai, kurie gal įtakot tavo tiesiog tas projekto dalis. Architektūra, konstruktyva, inžinerinės dalis ir taip toliau, ne? Kaip taisyklė yra kokia gaisrinė sauga, gaisrinė dalis, taip, kuri gali labai paįtakoti, jeigu tu nuo pat pradžių tų klausimų neišsispręsi. Aš jau kadangi pats jau senai su projektavimu neužsiimu, bet taip manau, kad šiai dienai dar yra tokių, kurie sako, ai, pataupysim ant gaisrinės saugos dalies, ten gal ir nereikės, ne? Yra ir tokių. Tai aš, kai tą darydavau, tai būdavo numeris 1. Ne architektūra ten, be abejo, planas, įsivaizduojamas pastatas turi būti, bet pirma dalis yra gaisrinė sauga ir kiti išoriniai veiksniai, kurie gali įtakot man sprendinius. Higiena kažkokia ten, sakykim, kad ten būtų numatyti visokie žmonių su negale klausimai iš anksto, kurie irgi labai gali įtakoti. Tuos klausimus iškart savo iškėliai, išsiaiškinai, kad tas turi būti, tas turi būti, tada eini prie jau jų realizavimo, kartu jos interpretuojant į tą statytojo viziją, ką jis nori padaryti. Nu, inžinerinės sistemos. Inžinerinės sistemos, be abejo, jos nuo pat pradžiais jums turi. Aš nesakau, kad jie turi pult projektuoti, ten tą mūsų visų gal įsivaizduojama prasme, kad jau projektuoti, tai jau bėgti braižyti ten ar modeliuoti kažką. Tai ne, yra skaičiavimai atliekami nuo pat pradžių. Taip. Oro kiekiai, reikiami ten vėdinimai ar panašiai. Kokios sistemos bus. Tai tie dalykai, aišku, jie turi būti daromi nuo pat pradžių, bet vėlgi, kai mes pradedam kalbėti apie tą pačią jų vizualizavimą tų sprendinių, ne, tai vėlgi, aš tik iš savo galiu BIM technologijos pasaulio šnekėti. Jūs kaip BIM projektų valdytojai, Tai pirminiam etape, ne, tai tau nereikia modeliuoti ortokių, vamzdžių ir panašiai. Tau reikia tiesiog užsiimti zonų rezervavimu. Ir smagu, kad aš jau šiai dienai, aš jau iš tų pačių projektuotojų sulaukiu tokių diskusijų, kad jie apie tai pradeda šnekėti. Sakau, žiūrėk, aš prieš 10 metų tą šnekėjau, tai mane žiūrėjo va kaip į kukų, žinai. Tai dabar jau smagu, kad atsiranda tokių, su kuriais galima apie tai šnekėti, kurie sako, taip, mes nuo pat pradžių, mes norim tą dalyką daryti. Tik dėja, ne visuomet komandai tai išeina daryti, ne? Tai va, tai šiai dienai procesas irgi iš kitos pusės irgi yra pasikeitę šiek tiek. Kai mes turėjom TP, DP atskirus, ne, ir dabar įsigaliojus naujam reglamentui, tai procesas irgi šiek tiek keičiasi, nes dabar mūsų leidimas išduodamas pagal PP stadiją, ne, tą konceptinį dizainą. Tai jeigu aš teisingai pamenu, tas pats Lukas per mūsų jau tą diskusiją, jisai sako, kad jie ankstyvoji PP stadijai turi principinius sprendinius pagrindinių inžinerinių sistemų. Ir aš manau, kad tai privaloma. Tuo labiau, kad pas mus visi pastatai turi būti ten A++, ten klasių ir taip toliau. Tai tie klausimai turi būti atsakomi nuo pat pradžių. Tai nereiškia, kad aš jau tą projektuotą pasisamdžiau, viskas dabar čia tu projektą man paruošk per 2 mėnesius. Ne velnio, turi keistis pats procesas, kad tu tą projektuotą turi kaip konsultantą pradžiai turbūt, kuris numato bendrinius sprendinius, o paskui jis tik tai po mėnesio ir 2 gali grįžti prie tų sprendinių detalizavimo. Nu taip, bet erdvių, kaip tu manėjai, erdvių Spacingas, tas space modelingas. Erdvių rezervavimas vis tiek jis reikalingas ir netgi PP. Tai taip, nes jie gali drastiškai įtakoti. Be abejo, tu magistralinius savo tinklus turi juos nusimatyti, kur tu juos padėsi, kaip tu juos paslėpsi, o gal tu juos paliksi atvirus. Nu, kaip sakau, šiaip projektavimas tai tikrai sudėtinga veikla, nes, kaip sakau, yra ten 10 suinteresuotų pusių ir tu jų sprendinius bendrus turi surealizuoti labai mažoj uždaroj erdvėj. Tai va tas ir yra sunkiausias procesas. Dar pamenu, mes su tuo pačiu Luku per diskusiją ir Tomu, bet iš architektos vis tik tai pripažino, kad yra ir projektuotojų klaidų. Tu gal gali dar grįžti, o gerai, patys projektuotojai kartais padaro klaidų ir po to jos yra surandamos ir tai dėl to vėlgi taip pat vyksta pakeitimai. Klaida klaidai nelygiai. Žinai, ką mes vadinam klaida, mes turėtume apsitart.
Aišku, jeigu klaida yra tokia, kad, pavyzdžiui, ten, nežinau, pastato konstruktyvas nelaiko, tai tada čia Rimta. rimta klaida, bet jeigu ten kažkokie tai projekto dalių nesuderinamumai, ne, tai aš vėl pasikartosiu, mes tą patį sakom. Projektavimo etapu kontroliuojami, prižiūrimi tie sprendiniai ir tokios klaidos tai yra labai natūralus procesas. Tiesiog čia yra natūralus procesas, kuris turi būt prižiūrimas, kontroliuojamas ir tų klaidų kiekis tikrai yra sumažinimas, kol mes įbedam pirmą ten tą kastuvą statybvietėj. O klaidos, kurios vat, Sprendinių klaidos. sprendinių, taip, ar inžinerinių dalių, ar sakau, ar tų pačių konstruktyvo, tai, nu taip, nieks Kompetencijų neapsaugotas. problema. Nieks neapsaugotas. Jo. Nu, tų. Ir vėl, tai yra tas pats kompetencija. Mhm. Kompetencija. Ir kaip elgesi ta pusė, kai jeigu įvyksta kas nors tokio. Ne? Tai va, tai nuo to negali niekur, kaip ir mes niekur kitur nesam apsaugoti nuo mūsų klaidų. Ne? O žiūrėk, jeigu jau grįžtam prie to bendradarbiavimo, kolaboravimo, galų galę suderinamumo projektų dalių, į ką dabar kiekvienas tiek statybininkas, jiem fizinis, kaip sakant, suderinamumas, tiesiog fizinis objektų suderinamumas elementų ir, gali būti skausmingas, bet kartais galima ignoruoti, kartais labai negalima ignoruoti ir atrodo sprendinys kaip atskirai vėl yra teisingas, bet kartu jis nedera su kitais sprendiniais ir tai irgi įtakoja pakeitimus tam tikrus, teisingai. Va, tai tiesiog projekto dalių darna taip pat gali įtakoti pakeitimus projektavimo metu, o juo labiau, kad jeigu tai nueina į statybos, tai jau statybos metu. Tai va, šituo klausimu, kokia jūsų, kaip BIM vadybos specialistų, kaip BIM projektų vadovų rekomendacija, kaip čia gerinti, kaip čia tvarkyti tą, nuo kada reikia pradėti tą koordinuoti projekto dalis. Ir vėl grįžtu nuo pat pradžių. Mes šiaip visuose savo projektuose vykdom patikras. Tai nuo PP, kas tas pradžia? Taip, šiai dienai tai yra nuo PP. Jeigu mes grįžtume prie tos senos tvarkos, tai PP, TP, aš vėlgi sakau, jeigu būtų ruošiamas modelis, vien tik architektūrinis, kuris turėtų atsakyti tą pačią to statytojo projektavimo užduotį, tai tas modelis irgi turėtų būti kontroliuojamas, žiūrimas ir galima jį išnaudoti patį modelį, sakykime, analizai duomenų, plotų, pagal visokius paskirtis ir taip toliau ir panašiai. Tai šiai dienai, kai mūsų PP jau, sakom, turi apimti bendrinius sprendinius visų dalių, irgi nuo pat pradžių. Ne, tas pats architektūra su konstruktyvu, kad jų sprendiniai nebūtų ten šviesmečiais skirtusi. Vienas architektas įsivaizduos, kad kolonos jam užteks, nežinau, 200 mm, konstruktorius tau reikia 400 ir toj vietoj tą reikia irgi kontroliuoti ir žiūrėti. Ne? Tai arba vienas įsivaizduos, kad ten aukštingumas toks, arba perdangos storis vienoks, o kitas įsivaizduos priešingai. Ir finale gali būti labai didelis nesuderinamumas, jeigu tokiu atveju ten, sakykime, daitų iki to, kad architektas galvoja, kad galima statyti vienu aukštu daugiau, o pasirodo mažiau. Tai statytojui tai yra didelis, kaip sakoma, netekimas ir didelis projekto nukrypimas. Todėl visi sprendiniai turėtų būti kontroliuojami kaip galima anksčiau. Jeigu jau priejom prie to kasdieninio projektavimo, modeliavimo, sprendinių derinimo, tai mes naudojam tas patikrų matricas, ne, kaip irgi tu prieš tai paklausei, o kurios čia kada turi įsijungti ir panašiai. Tai iš tikrųjų yra nustatoma ta seka, iš tikrųjų jinai yra tokia, kad, sakykime, tos... Yra metodika. Be abejo, yra tos, sakykime, didžiosios projektavimo dalys, jos turėtų būti iš anksto suderinamos, anksčiau aiškiau suderinamos, nes jų pakeitimai yra sąlyginai sudėtingesni negu mažųjų inžinerinių dalių, pavyzdžiui. Ne? Tai taip ten kokie, sakykime, elektrikai ar silpnų srovų projektuotojai, kaip taisyklė, patys paskutiniai prisijungia su savo, sakykime, mažosiomis dalimis. Mažosiomis, kurios mažai užima vietos erdvėje. Tai va, tai yra ta tvarka ir jinai, sakau, jinai turi nuolatos būti prižiūrima, nes jeigu mes neprižiūrime, neturim tvarkos ir turim klaidą, ne, kaip sakau, mes turim koridorių ir turim 6 inžinerinės sistemas,
toj metras ant metro erdvėj, kurias reikia kažkaip suderinti. Tai vat jeigu vieną pradedi judinti, tai įtakoja absoliučiai visų kitų sprendinių. Ane? Todėl turi būt tvarka. Kas pirmas judina, kas antras, kas trečias ir taip toliau. Supratau. Taip. Tai dabar, jeigu tęsti dar, finalizuoti tą projektavimo etape tos pakeitimus, vis tik aš vėl grįšiu prie pinigų. Mm. Ta prasme, viena iš esminių, viena iš labai dažnų pakeitimo inicijuojamų iš užsakovo pusės arba iš statytojo pusės dalykų, tai yra, kad jie žiūri, kad netelpa į biudžetą, kai surenka visą informaciją teisingai. Tai šitoj vietoj anksčiau galima suprasti, kol techninio projekto nepadarė, tol nėra informacijos iš tikrųjų, taip, apie kiekius, kokie elementai, kiekių ir taip toliau. Bet esant šiuolaikiniam metodikom ir technologijom, BIM, iš principo turbūt nebūtų sudėtinga užsakovui organizuoti kažkokį tai nuolatinį sekos arba pakeitimų procesą ir žiūrėti, kas kaip kinta ir kaip tai įtakoja jų biudžetą. Kaip vat šitoj vietoj. Kiek netgi žinau, kad jūs netgi tokią kaip ir paslaugą atlikinėjot kažkam. Iš tikrųjų, tai taip, smagu yra tai, kad atsiranda vis daugiau tų, kurie galų galiai projektą žiūri ne kaip į statybų leidimą, o į kaip informacijos šaltinį. Nes tai ir yra informacijos šaltinis, kuris, kaip ir aš jau sakiau, kad mes stengiamės nevadinti modeliu, tai yra duomenų bazė. Duomenų bazė susidedanti iš įvairios informacijos, įskaitant grafinę. Ne, tai smagu yra tai, kad šiai dienai turim tų pačių ir rangovinių įmonių, kurios gali savo projektavimo rezultatus arba progresą stebėti kas savaitę, kas mėnesį. Tai yra mes jiem suteikiam informaciją, kas pasikeitė per sutartą mums laikotarpį, ne? Kadangi tas projektavimas yra nuolat besikeičiantis, progresuojantis procesas, tai mes iš savo pusės, kaip tie BIM specialistai, pagal vėlgi sutartas mūsų ten žaidimo taisyklės, mes duodam informacijos atnaujinimą. Periodiškai. Gavom naujus modelius, atidavėm atnaujintą informaciją. Tokiu būdu mes kontroliuojam biudžetą. Nes kas yra biudžetas? Tai yra kiekį padauginti iš įkainių. Ne, tai jeigu mes pastoviai galim kontroliuoti kiekybinę išraišką, tai jeigu rangovas gudrus turi įkainių savo, tai jam pasitikrinti kaip tai įtakoja galutinę sąmatą, tai yra kelių minučių darbas. Taip, lygiai taip pat ir su statytoju. Lygiai taip pat su statytoju. Be abejo, tas statytojas, kuris nori tą dalyką daryti, be abejo, čia jokių problemų, gali būti statytojas ar techninis prižiūrėtojas ar valdytojas. Tas, kuris nori tą valdyti dalyką, jis gali tą dalyką valdyti. Tai va, tai ką tos šiuolaikinės technologijos leidžia, tai yra jų kokybiška. Vėlgi, mes jeigu neturim kokybiško, to projekto nėra apie ką šnekėti. Ten kontroliuok tos kiekius, išiminėk. Jeigu nekokybiškas projektas, neturi kokybiškų kiekių. Jeigu tu užtikrini kokybę, tai tu kontroliuoji informaciją. Tai tu kontroliuoji duomenis. Jeigu tu kontroliuoji duomenis, tai tu kontroliuoji viską, čia kaip iš kažkokio filmo. Gerai, pereikim prie pakeitimus statybos metu. Statybos metu turbūt projektuotojai pakeitimų tikrai neinicijuoja, nebent yra rasta klaida grubi. Ir tada prašo, ir tada kreipiamas į statytoją arba genrangovas sako, būk mielas, dabar taisyk. Dėl ko vyksta pakeitimai jau, kaip prasidėjo statybom? Tai priežastys iš principo labai daug nesiskiria. Nebent viena kita tik prisideda, ne? Tai jeigu vėl kalbėti apie tuos dalyvius, tai statytojas dėl tų pačių priežasčių gali inicijuoti pakeitimą, ne? Dėl pasikeitusių poreikių, dėl pasikeitusios rinkos, dėl atsiradusių technologijų,
suradau, sakau, ten kažkokį didelį nuomininką ir pagal jį man reikia tą pastatą Mhm. pritraukti, ne? Tai čia poreikio Čia, pasitenkinimas. čia yra taip, sakau, tai čia yra statytojo inicijuojami pakeitimai. A, Taip pat ir biudžetas. dar Jeigu kaž... netelpa mato į biudžetą, sakykim taip, jie galvojo statytojai, kad bus toks biudžetas projektavimo metu. Tada daro konkursą, reiškia, ateina genrangovas ir sako, iš tikrųjų tai chebra va tiek. A, ir tada jie pradeda bandyti kažkur ieškoti, kaip priartinti tą statybininko ir statytojo biudžetą. Kaip suartinti, vadinkim tai, Nu, priartinti. tai pala, mes iki rangovo dar prieisim. Kaip Taip. rangovas su statytoju, ne? Tai pabaigiant su tuo pačiu statytoju, tai iš principo statytojas, sakykim, pagal tą nutylėjimą, jis atėjęs į statybas, jis jau žino, už kiek jam pastatys. Nu taip, sakykim. Teoriškai. Teoriškai, jo, jis pasirašė sutartį su rangovu, vienokie ir kitokie, ten genrangovinė, dar kažkokie. Jau kaip pasirašė. Taip. Nu, jeigu mes apie statybą šnekam, tai Taip, jau statybos jau pasirašė. yra pasirašyta. Jau, tai statytojas, kaip sakoma, žino savo tą kainą. Bet aš kaip visuomet, gal ne visi ten, sakykim, bet aš šiaip visiems statytojams rekomenduoju turėti 20% nenumatytų. Visada. Sako, aš už milijoną statysiu, tai dar 200 tūkstančių. Kodėl? O kam? O kam? Vat kaip tu, o kodėl? Sakau, vis tiek nori, tai išleisi juos. Ta prasme, tai aš... Ir, tu vertim pagal save. Pagal bet kurį iš mūsų. Vat, mes ateinam ten, sakom, man reikia nusipirkti kažkokį telefoną. Telefoną, taip, įsivaizduoji ten, nežinau, 1000 eurų. Ateini pirkti, sako, žiūrėk, bet dadėjus 100 eurų, tu turėsi dvigubai daugiau atminties, plius kamera gerai. Gal ir gerai. Ten 100, ten 100. Ir taip, užsakovas, va tu nori sakyti, nori pakeisti, nesupigint. Aš nežinau nei vieno užsakovo, kuris nori papigint. Savo ypač, kuris stato. Jeigu jis sakysi, žiūrėk, plytelės yra 20 eurų, bet itališkos yra už 25. Itališkos. Va tau vonė va tokia, o šita, žiūrėk, šita padengta čia tokiu nesipurvinančiu paviršium, bet bus 30% barių. Noriu. Ir statytojų tokių sprendinių yra šimtai. Ir iš tų susikaupė tie 20-30 irgi procentų nenumatytų, kur, truputį dadėk ir bus žymiai geriau, noriu. Langus užsisakinėja, sakys, žiūrėk, tau bus 5 kamerų arba 7. Jeigu bus 7, Galų galia naujos technologijos ateina. Apie tai ir daina, tai aš čia, žinai. Tai čia apie tos pačius papildomus kaštus, kurie atsiranda. Nuklydom nuo pakeitimų. Bet vėlgi tai gali būti tam tikras pakeitimas. Taip. Inžinerinių sistemų pakeitimas. Sakys, čia, žinai, mes tau norėjom ten oras pastatyti geotermą, bet žiūrėk, jeigu vanduo oras, tai žinok, žiauriai gerai staupysi ten elektros, iš viso ten nieko nekainuos tau ten eksploatacija, žinai. Tai O kodėl tokių sprendimų negalima buvo priimti projektavimo metu? Nebuvo. atsirado naujas modelis, baigtų išleistas prieš 2 savaitės, naujausia technologija, čia, žinok, jo kūrė 2 metus, kol tu buvai tą išsirinkęs, čia, žinok, sukūrė dar geresnį. Į kosmosą gali skristi. Tai, bet tokia realybė yra, taip tos technologijos keičiasi, atsiranda naujas medžiagos ir sakau, mes kaip žmonės savo nenorim pigiau. Jeigu sakys, va tau čia šitą, o čia pigesnė, žinai. Tie pigesnis, turbūt stato, kurie... Apie automobiliams labai tinka. Pardavimam galbūt Jeigu savo perki automobilį tas pats. Tai taip. Oi, nusipirksiu ten automobilį už 20 000. Oi, bet sako, žiūrėk, čia dasidėsi 5 ir bus daug geriau. Davai. Ai, kas tie 5 000? Taip, čia psichologija žmogaus taip, kaip jisai mąsto. Gerai, grįžtam prie pakeitimų. Tai tada, kaip tu ir sakei, projektuotojai turbūt jau neturėtų inicijuoti pakeitimų, nebent tai projekto klaida, ne? Tai klaida jau turėtų būti grubiai, ne? kad šitą jie inicijuotų tai. Nes realiai, ką projektuotojai daro, jie, kaip jie parengia projektą ir jie vykdo priežiūrą. Ne? Žiūrėk, o neišbaigtas, nepakankamai detalizuotas projektas, kurį palieka, galima ir taip interpretuoti, ir taip. Pavyzdžiui. Nežinau.
Nu, pavyzdžiui. Nepakankamai detalizuotas. Nu, kas tas yra? Nenurodyta kas. Nu, kas tai yra? Ta prasme, tu gal kalbi taip, kaip tikrai būdavo seniau. Va tas leidimui. Aš darau projektą leidimui. Žinai, tai ten belenką ten sumetė, nunešė į tą savivaldybę, plotas sutampa. Tai taip. Tai Tai dabar kam taip čia man nebūna. detalizuot? Ateis statybininkai pastatys. Klasika. Taip. Nu. Nu, kažkaip jau noriu tikėti, kad nebejau. Biškai gal nueinam nuo to. Pas mus vis tik ir tie patys ir projekto reikalavimai yra kiti. Ir nu, Nu gerai, dėl inžinierinių dalių. o ką dėl inžinierinių dalių? Kiek tenai, reiškia, projektas būna išbaigtas. Na, čia jau tiek, kiek nori statytas, kad būtų išbaigtas. Žiūrint, kas stato. Žiūrint, kokio tipo pastatas. Atitinkamai poreikis išdirbimo tų inžinierinių sistemų yra skirtingas. Jeigu tu statai ten daugiabutį, tai ten Tai nėra ką jūsų išdirbinėt. praktikoje nepasitaikė, tai kad, reiškia, tas išbaigtumas reiškia, sukeltų arba įtakotų tiesiog pakeitimą kažkokį projektą. Ne, tai be abejo, bet tas reikalavimas jau projektavime yra iškelmes, nes statybui, mes dabar apie statybą šnekam. Tai projektavime, tai projektavimo etape, ne, tai taip, teko dalyvauti projektuose ten, sakau, iki aukščiausių ten švarų patalpų klasių, kur kiekvienas centimetras buvo svarbus. Inžinieringo prasme, kaip sutilpti su viskuo ir su technologijom ir taip toliau. Bet tai yra iškart labai aišku. Nuo pat pradžių tai būna akcentas uždėtas, ten būna iš vis atvirkštinis akcentas. Konstruktyvas čia ir architektūra, tai čia Nu, taip, kapeikos. kad technologija priority. Taip. Nu gerai, tvarkoja, žiūrėk, tai koks reziumė, reiškia, tai yra keičiasi užsakovo norai, arba užsakovas turi, klientą. Žodžiu, užsakovo atsiranda nauji reikalavimai, taip tariant. Arba norai, reiškia, taip. Tai dėl to keičiasi sprendiniai kažkokie ir panašiai. Atitinkami ir biudžetai. Kita priežastys gali būti tai, kad, bandoma nuspausti kainą ir bandoma taupyti, turbūt. Gal grįšim dar prie to. Matyt, dar kiek aš pamenu iš mūsų diskusijų, tai tiesiog medžiagų tiekimas. Neįmanoma tai, kas buvo suplanuota tam momentui gauti, rinkoje tokia situacija, reiškia, ir ką darom, reikia keisti sprendinį, nes tai, ką mes norėjom gauti. Ne, tai mes vat ir dabar mes praleidom tą didįjį žaidėją statybų, tai statybininką. Jo, Jo. okei. Tai einam prie jo. Jo, tai galų gale prie jo prieėjus, tai iš kur atsiranda pas statybininką pakeitimai. Vėlgi Bendrai, reikėtų- ne pas statybininką, čia gaunas bendrai. Statybininkas gali argumentuoti, žiūrėk, šitų medžiagų dabar nebus ir dar 2 metus nebus. Tai ką darom? Aš dėl ko aš sakiau, kad pas statybininką atsiranda pakeitimai. Gali būti ir kad pas statybininkai atsiranda, kuriuos reikia pateikti kaip projekto, pavyzdžiui, kažkokius blogus dalykus ir panašiai. Tai labai priklauso nuo sutarties. Ką rangovas pasirašo su statytoju, kokio tipo sutartis, ar tai vienetinio įkainio, ar ten kažkokia fiksuotos kainos, ar atvirų kortų, kaip tu nori, ne? Tai nuo to labai priklauso. Tai, bet jeigu paprastai tariant, jeigu pasirašo, pavyzdžiui, fiksuotą kainą, kur buvo su žvaigždute pažymėta, kad visi projektiniai sprendiniai turi būti patikrinti rangovo ir jeigu jisai ten nepatikrino, tai čia jo atsakomybė. Kaip pavyzdys. Rangovas ten per skubėjimą, per kažką, tai, pavyzdžiui, praleido 100 kubų betono. Kas ten tokio? 500 000 ten ar ten. Tai dabar rangovas sako, reikia kažkaip tai suktis iš padėties. Ir prasideda tada žaidimai. Arba inicijuoti pakeitimus, update'us projekto. Arba vėlgi, galbūt atvirai sakyti, galima taip statytojui, bet statytojas sakys, pasirašyti tokią sutartį. Tai vat rangovai, žaisdami su savo skaičiavimo klaidomis arba savo biudžetavimo klaidomis, būna, kad iš to išplaukia pakeitimai. Supratau. Tai negraži, ne faina praktika, bet tokia jinai būna. Supratau, bet būna ir objektyvių tiesiog rinkos Būna. pakeitimai. Kaip buvo, Būna. tiekimo grandinės buvo sutrikusios, per COVID. Ne, tai be abejo, tai Kainų galų gale dramatiški per pasikeitimai. COVID, jo, tai mes turėjom tą su armatūrom, su metalu, Taip. ne visų buvo, kur, pabrango viskas dvigubai, o buvo
buvo, reiškias, pasirašytas iš Ir anksto ir sutartis. ir kaip tada? Nu, sutarty pasirašytas įkainis toks ir kaip ir Nu, čia yra fiksuota kaina. susitarimo reikalas. Nu, Nu, pas matai. mus, sakykime, viešajam sektoriui tai buvo, kaip sakoma, indeksacija, ane, ir, kaip sakoma, bandė kompensuoti tuos dalykus. Nežinau, negaliu komentuoti, kiek iki kiek ten kompensavo, bet, nu, buvo suvokta, kad tai yra problema. A, privačiam sektoriui nežinau, kaip tai baigėsi. Ar tai buvo, ar rangovai tiesiog pakėlė rankas ir sakė, jūs patys ir pabaigit statyti ir išėjo, ar kaip. Mm, Tai va, tai, Taip bet, išeit bet be abejo, nelabai galima aišku, šiaip. yra kiti pakeitimai, vėlgi, nu, buvo numatytas, nežinau, ten koks nors vien kamera kinietiška, atsirado banas kinietiškai įrangai, turi dabar būtinai vokiška, sako, bet vokiška yra 3 kartus brangesnė ir reikia ten dar kažko tai papildomai. Ja. Tai taip, tai irgi yra pakeitimas, kuris įtakoja tą projektą, bet vėlgi tai pasakyti, kieno jis įtakotas yra, ar čia statybininko, ar tiesiog situacija, bet kokia, politinė, geopolitinė. Tai pakeitimų tikrai gali atsirasti iš labai daug. Buvo numatyta apdailos medžiaga viena, staiga jos nebėra, arba sako, jo, kaip tu sakai, pateiksim, pagaminsim, nes tokia gera, kad kitais metais tik tai. Tai netinka Nu, tada. jeigu pameni, dar viena iš diskusijų buvo, kad su- jo, Eikos ir Konrestos, kad kai ateina į statybas, dar ne visi subrangovai yra žinomi. Ir ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jie, nu, spėja įkainį. Mm. Nu kaip, Taip. spėja. Spėja, tai yra iš savo praktikos patirties, aišku, jie turėtų turėti apklausą padarytą to konkretaus projekto apimtyse, bet jeigu nėra galutinio sutarimo, tai, nu, vėlgi tada reikia klausti to pačio rangovo, kuriuo įkainiu jūs skaičiuojat savo tą kainą bendrą. Mhm. Tai Tai va, tai gera rekomendacija. Tarp jo, kitko. bet šiaip, žinai, visuomet yra rizika. Visuomet, jeigu tu viską pats darai, vis tiek tai yra ta pati rizika. Tai tu čia negali, kaip sakoma, apsidėti ant pagalbėm. Ne, eina šneka apie tai, kad turėti jau visą komandą atėjusi projektą, o ne tik ją pradėti ieškoti. Aišku, yra bėdų. Nu, matai, tu neturėsi visos komandos, nes vėlgi statybos procesas yra ilgas. Jeigu tau pradžioj reikia betonuotojų, tai tau ten, žinai, apdailos specialistų reikės galbūt tik po metų. Nu, bet tai galima suderinti resursus. E, Ir taip, ir ne. Jie gaus geresnių užsakymų. Ne, nu tai tu gali, aišku, ten kažkokia sutartim jas įsipareigot, kad jie bus čianai po metų. Taip. Jie skis gerai pasirašo, bet per tos metus turi 1, 2, 5, 7 projektą ir kaip visuomet, kaip neaišku kodėl, sutampa taip, kad jie kaip tik tuo metu turi labai gerą kontraktą su labai blogu užsakovu, kuris sako, arba tu padarai čia man per savaitę, arba iš viso aš to nemokėsiu. Ir jie daro viską, kad tik tai ten pabaigti ir pagal tavo suderintą planą jie negali ateiti. Ir ką jie tada daro? Arba sako, nu mes ateisim po 2 savaičių. Sakau, netinka. Gerai, ateis tada iš trečių šalių specialistai. Faktiškai jie bus pagal savo susitarimą. Bet kas iš to tau geriau? Negeriau. Tai vat, dėl to sakau, kad tu negali visko nusimatyti nuo pat pradžių. Taip, įsivertinti, pasiskaičiuoti, tas kažkokias tai rizikas vertintis, jis reikia, būtinai, bet tu negali apsisaugoti nuo visko. Tai gerai, tai kitaip tariant, reiškia, tą, ką tu sakai, pabandykim rezumuoti. Tai vienas iš tokių svarių šaltinių, tai yra, kai genrangovas, tu tiesiog pats neteisingai pasiskaičiuoja, ne viską įsivertina. Prašauna, vadinkim, su... Nu, prašauna kažkur, kažko nenusimat, nes, nu, sakau, kad jeigu tą pasižiūri samatų lentelę ar tą biudžetą, tai ten gali būti šimtai ir tūkstančiai eilučių. Tai tikrai yra rizika kažkur, kažką tai. O kodėl prašaunama su samatom? Kokios priežastys? Nu, mes grįžtam prie to beisiko. Kas yra samata? Yra kiekiai ir yra įkainiai. Man yra tekę Tai arba įkainiuose prašaunama, man arba... yra tekę praktikoje matyti projektų, kur, nu, tiesiog nėra darbų. Neįtraukti į medžiagų žiniaraštį. Tiesiog. Klaida projektuotoja. Irgi žmogiška. Nu, suklydant, nu, kažką nedažiūrėjo, kažko neįtraukė. Tai čia, sakau, tų priežasčių gali būti daug. Tai va, tai kad kažko neįvertino, čia, kaip kažkaip kolega sakė, ne, kur pasiskaičiavom šviestuvų montavimą, bet šviestuvų neįsivertinom. Tai
tokių pozicijų gali būti labai daug. Nes Mhm. labai daug dedamųjų, labai daug tų vektorių, kad sudaryt tą sąmatą. Nu, supratau. Bet tai čia, ar tai yra visą laiką žmogiškasis faktorius, ar čia galima kažkaip, nežinau, kaip išvengti tokių? Ne, tai sakau, mes ilgą laiką dirbdavom pagal savo galimybės, pagal tą žmogišką faktorių. Klysti, kažkur nedažiūrėti, čia labai žmogiška. Čia tu ne robotas, tu ne mašina, ne? Tai šiuolaikinis mum technologijos leidžia pagerinti procesą. Tik pagerinti, aš nesakau, kad išspręsti visas, nes vis tiek žmogus turi tą mašiną valdyti. Tai mes naudodami BIM technologijas, modelius, kokybės užtikrinimą, automatizuotus ten kažkokius palyginimus duomenų, mes tokiu būdu galim surinkti daugiau informacijos ir ją lengviau apdirbti. Ir aš kaip sakau, vėl grįžtu prie tos duomenų bazės. Tai mes ją kūrėm nuo pirmos minties, nuo pirmos idėjos ir valdom nuo pirmos idėjos. Tai yra kiekvienu etapu projekte mes turim sau turėti iškeltus aiškius tikslus, ką mes tai darom ir ką mes tai naudosim. Mhm. Tai tik tokiu būdu nuo pat pradžių kontroliuoji tus duomenis, juos kaupi, tu gali finale turėti kokybišką duomenų bazę, kuri tau leis sumažinti tavo rizikas. Bet ne daugiau. Nu taip. Na, ar vyksta statybos metu taip pat projektavimas, detalizavimas? Aš kaip sakau, atsiranda tos pirmos kregždės, kur rangovai inicijuoja dalykus tokius, jie nori kontroliuoti tos procesus. Vėlgi, dažniausiai tai iškyla tada, kai tai yra, kaip sakoma, patys savo, kai statosi, tai tada jiems labai viskas įdomu. Mhm. Tai jie nori kontroliuoti, nes jie žino, kad jie turės patys ir už tai sumokėti. Tai tu kontroliuoji, kaip sakoma, ir kiek kainuos, ir kiek tų projektų prasme tai kainuos. Taip. Tai tada kiekvienas tas euras pasidaro labai įdomus, kur jisai, kaip jisai, kodėl jisai yra išleidžiamas. Tai kuo daugiau tu tą, sakau, kontroliuoji, kuo daugiau tu supranti, nu, tuo tu gali lengviau, kaip sakoma, tos rautus susivaldyti. Tai tokių atsiranda. Pasakyt, kad jų yra masiškai, negaliu. Bet Deja, ar projektavimas dar vyksta Vyksta. statybos metu? vyksta. Jeigu projektavimas vyksta statybos metu, tai taip pat reikia labai stipriai kontroliuoti, kas pasikeitė, Tai be kurią abejo. pusę, kiekiai Ne, nuėjo tai ir pas- kaip tai Bet įtakoja ne, tai sąmatą. pas mus taip ir pasikeitė. Kai pasikeitė pas mus dabar tvarka, Taip. ne, projektavimo ir statybos leidimų išdavimo, tai tu po PP stadijos tu turi statybą leidžiantį dokumentą. Tai tu jau pasidarai pamatus ir gali statyti juos, ne? Ir toliau vyksta projektavimas. Taip, jisai nereikia taip, kad užsižaisti taip, kad rangos darbai nueis į priekį projektavimo. Tai taip. Bet kadangi, nu, vėl sakom, tas PP jau turi būti ganėtinai detalus su preliminariais sprendiniais, tai realiai mes TDP sakom apie tų sprendinių realiai detalizavimą ir atvaizdavimą, kaip realiai jie turi. Jo, ir šitame procese iš principo yra tas pats biudžeto kontrolės klausimas. Be abejo, nes kiekvieną dieną tu gali, kadangi vyksta projektavimas ir tobulinimas tų sprendinių, tu jau sakau, nu kasdien nereikia, bet kas savaitę, kas dvi, tu gali tus duomenis pasiimti ir sakyti, pirminį turiu, va čia šiai dienai tiek turiu ir galbūt po 2 mėnesių sakysi, va, finale mes buvom nusimatę tiek, kiekius turim tiek. Ir tu iš karto supranti, palauk, iš kur pas mane 20% daugiau ten atsirado kažko tais, pertvarų ar kažko tais. Mhm. Ir tu gali reaguoti, ne, kaip mes, kaip šnekam Kol kas modeliai atsirado. Taip. Kai šnekam apie tas 4D, 5D technologijas, ne, ką jos mums leidžia, tai yra, jeigu mes planuojam tą elementų, tai yra faktinių, kurie dar numatomi įrengti elementai, jeigu mes juos susiplanavom pagal juos ir kontroliuojam faktą, tai technologijos leidžia mums sakyti, už 2 mėnesių, jeigu mes nieko nedarysim, mums bus blogai. Tai čia lygiai taip pat su to biudžetu. Kas bus blogai? Ta prasme, tu turi planą pagrįstą realiais elementais, Taip. reiškia realiais kiekiais. Ir tu turi faktą pagrįstą tai, kiek tu realiai padarai. Nuėjai į statybvietę, pamatavai ir žinai konkrečiai. Ir jeigu tavo faktas atsilieka nuo plano ir tu nieko nekeisi, neatsiras naujų ten resursų, ten kažkokių tai ten kranų ar dar kažko, tu matai, kad už 2 mėnesių tu turėsi ten jau atiduoti frontą. Tu Kažkam- laikė blogai, iš supratau. Laikė. Bet žiūrėk, kas yra laikas?
Tai yra pinigai. Ir mes suk, kaip tu nori, ten iš visų pusių, sakyk, bet viskas tik apie pinigus. Tai gal vat pabandykim tokį kaip reziumė, vėlgi Mhm. grįžtam atgal, tai aš savo esu pasižymėjęs iš mūsų tų diskusijų ir iš šiandien dienos, tai ankstyvas periodiškas sprendinių vertinimas ir biudžeto tikslimas. Matyt, tai turėtų būti tas daiktas, kuris būtų tiesiog įkaltas. Tai yra nuo pat pradžių, kaip tu sakei, tam dažnai, kaip dažnai čia aišku. Vėlgi klausimas, sprendimų vertinimas, tu negali ignoruoti sprendimų, po to pažiūrėsi pabaigoje projektą. Mhm. Ne? Nes tau nepatiks arba netiks pagal biudžetą, tu automatiškai inicijuosi pakeitimą. Tai va štai šitas matyt punktas yra, manyčiau, svarbus. A, Na, iš kitos pusės, kaip tu sakai, tai yra bendradarbiavimo kultūros. Projektuotas turėtų irgi rodyti tam tikras, kaip tu pateikiai pavyzdį, iniciatyvas, siūlydamas ir pagrysdamas, ką jis siūlo ir kodėl, ir gal netgi iš tikrųjų tam tikras alternatyvas pateikdamas statytojui, nes tokiu būdu jis pats savo susimažina riziką, kad bus pakeitimas ir jam vėl reikės dirbti. Ir spėk turbūt, kad nemokamai, nes, kaip tu turi išbaigti tinkamą man sprendimą. Užduotisgi tokia. Ir aš tau moku už tai. Ir tikrai ne už valandas, teisingai. Vat, tai čia matyt, kita išvada galėtų būti, kad patys projektuotojai turėtų imtis daugiau iniciatyvų ir duoti tą pridėtinę vertę. Tokiu būdu apsaugodamis riziką, irgi mažindami riziką, kad bus pakeitimai, kurie jiem taip pat kainuos ir sujauks jų planus arba dalyvavimą kitose projektuose ir taip toliau. Dar galima būtų paminėti tą dalyką, reiškia, ką Reika akcentavo, kad vis tik tai nuo pat pradžių dirbtų visų projektų dalių specialistai, kad nebūtų taip, kad neatsižvelgiam į priešgaisrinę, ar ten vėdintojai velniai kad atėjo ir paskaičiavo, kad čia tą, ką jūs architektai pribūrėt, netinka ir perdaryti. Tai čia visi vienoje valtyje nuo pat pradžių. Apie biudžetą mes ir šnekėjom. Tai, matyt, ir statybininkai lygiai taip pat turėtų. Biudžeto klausimas yra, statytojas savo biudžetą tikrinasi, bet statybininkai, reiškia, turėtų irgi taip pat, smulkmeniškai, kaip sakant, stebėti visą tą procesą. Jau TDP projektavimo metu. Jo. Tai žiūrėk, aš tai gal irgi taip surezimuojant tą akcentą, uždėt viską tai, ką tu sakai, yra taip. Čia tai, ką mes išdiskutavom per visas tas diskusijas. Nieko čia naujo iš tikrųjų, tiesiog pabandėm sudėti viską į vieną krūvą. Ir tiek. Aš galbūt taip norėčiau pasakyti, kad naujoji, pavyzdžiui, ta projektavimo procesas naujesnis, ne tas su TDP. Ten mes tai bandėm modeliuoti, sakykime, tą skirtumą tarp ankstesnio proceso, ten TP, DP ir taip toliau. Ir šito, sakykime, tai realiai šitas procesas, man taip atrodo, jisai galbūt naudingesnis yra statytojai dėl tam tikrų priežasčių, kas nėra blogai. Naujo proceso prasme, man taip atrodo, ir mes taip pabandėm išdėlioti, kad gali sutaupyti 3-5 mėnesius, lyginant su ankstesniu. Wow. Tai yra tikrai daug. Taip. Aš tai taip palinkėčiau. Ta laiką išnaudoti ne pulti statybas, o skirti vis tik tai išsigryninant savo sprendiniams. Ką tu nori, aš čia statytojus, ką tu nori pasistatyti. Jeigu tu nori, kad suvokti tiksliau, kiek tai kainuos, skirti tam, kaip sakoma, laiko, resursų, pinigų ir taip toliau. Tai yra, kaip ta pasaulinė praktika visuomet sako, skirkit papildomus 2-3 mėnesius pasiruošimui ir tu finale sutaupysi, žinai, 10%. Investuotas į pasiruošimą euras sutaupo 5 eurų statybą. Matai, niekas naujo neišrado. Tai dabar, aš sakau, statytojams puikus metas išnaudoti naują procesą. Tai yra, kai jisai jau po leidimo gavimo, jisai gali kalbėti su finansavimo ten šaltiniais,
rodyti, ką jis nori statyti, bet ir kartu detalizuoti. Detalizuoti pagal kiekvieną suvokimo lygį, bet toliau palinkėčiau ne tik, kad ten detalizuoti dėl kažko, bet turėti atsakymus, kam tu tai darai ir kur tu tai panaudosi. Tai yra, kalbant apie projektą, aš noriu parekomenduoti visiem. Kaip galima anksčiau pradėti kontroliuoti duomenis, kuriuos tu turi, juos kaupti ir išnaudoti viso projekto eigoje. O tam mes, sakau, turim šiai dienai visus įrankius, visas technologijas ir žinias ir praktiką, viską turim, reikia imti tiesiog ir pakeisti šiek tiek savo įprastą kasdieninį Jo, tą bet procesą. mes dirbam gal su tais, kurie, BIM pasaulyje, gyvi, bet turbūt dar labai labai daug projektų vyksta ne BIM aplinkoj, arba ne toj tvarkingoj arba neteisingai organizuotoj BIM aplinkoj, ir dėl to gal jie nejaučia tos naudos duomenų analizės ir duomenų išnaudojimo. Tai vat šitoj vietoj, kaip tu įsivaizduoji, reiškia, va šitas, tą, ką tu linki, duomenų analizė, išnaudojimas ir kuris ženkliai pagerina kontrolę, reiškia, tiek samatom, tiek laiko planavimui, tiek kokybėms, viskam. Kaip va čia tas, žodžiu, ar tai įmanoma senais metodais padaryti, ką tu šneki? Ne. Tai aš ir sakau, mes tam turim naujas technologijas, naujus procesus, ta prasme, juos reikia išnaudoti. Tai čia, Senos tai čia technologijos visiems turi ir yra būt problema, kad tai yra didelis pokytis jiem, nes jie senuoju būdu sužinodavo sprendimų kainas, viską po to, kai jiem pateikdavo tik techninį projektą. Tai yra, grubiai tariant, po ten 3, priklausomai nuo projekto, plus minus ten 6 mėnesių su statybų leidimui ir tada ir tai jie būdavo akli, nes tada eidavo į darbo projektą, o darbo projekte ten jau atsiranda tiesa. Ir tada statytojo ir genrangovo, reiškias, tos žirklės turėtų būti labai jau didelės nuo pat pradžių. Ta prasme, vat šito vietoj. Aš ir nesakiau, kad bus lengva. Tiesiog seni principai, seni darbo metodai, jie nebeveikia. Jie veikia, tik jie labai paklaidus. Bet tie, kas suprato pokytį, kad skaitmenizacija jau viskas, jau jinai čia, mes dienos be AI neįsivaizduojam, žinai, ir vėlgi ne visi. Bet nuo to nebepabėgsi. Kaip tu nebegali be interneto šiam pasaulyje gyventi, ne? Jeigu tu dabar sakai, aš tau faksą atsiųsim, tu durnas visai. Rimtai, Tai lygiai taip pat ir darbo principai. Buvo pieštukas, atsirado AutoCAD'as, AutoCAD'ą einam dar žingsnį į priekį. Ir tie, kas nesugebės praeit, tai atsiras, kas užims jų vietą. Taip, efektyvumas. Tie, kurie jau perėjo prie kitų metodų, bus visai kitas. Jo, nes mes esam BIM podcast. BIM podcast'e, tai dėl to, reiškia, šiek tiek tą BIMą vis tik reikia paliesti. Gerai, ką žinau. Šito visko mes kaip ir baigsim. Tai gerai, ačiū. Smagu sudalyvauti. Iki.